Todėl neatsitiktinai jau 1807 metais pasirašydamas taikos sutartį su Rusija, Napoleonas galvojo, kaip reikėtų eliminuoti Rusiją ir tokiu būdu pribaigti Didžiąją Britaniją, kuri tuo metu tiesiogiai priklausė nuo iš Rusijos tiekiamų žaliavų. Na, o dabar šiek tiek apie pačią prancūzų kariuomenę, kuri neužilgo, jau matot, lipa į pontonus, papasakos kolega Jonas. Taigi, kitam Nemuno krante mes matom besirikiuojančius prancūzų kareivius. Akilai pažiūrėkite, jie keliose vietose jau išėjo prie Nemuno upės. Šiame renginyje, šis renginys yra turbūt kaip karo rekonstrukcijos renginys pas didžiausias iki šiol, dar tokio didelio renginio dar nėra buvę. Sulaukime per 1000 dalyvių rekonstruktorių iš įvairiausių Europos valstybių. Pas mus atvyko prancūzai, kaimynai latviai, lenkai, baltarusiai, rusai, ukrainiečiai, čekai. Žodžiu, didžiulis būrys karo istorijos mylėtojų ir rekonstruktorių. Šios dienos renginyje kariuomenės, reiškia, rekonstruktoriai yra pasidalinę į dvi dalis. Vieni reprezentuoja Prancūzijos kariuomenę, kiti reprezentuoja Rusijos kariuomenę. Tai štai dabar kitame Nemuno krante matome prancūzų kariuomenę reprezentuojančius klubus, kurie tuo netrukus pirmoji dalis karių kelsis į šią Nemuno pusę. Turbūt yra simboliška, kad būtent šiandien yra ta data, kuomet lygiai prieš 200 metų įvyko šis istorinis įvykis. Jeigu galėtume palyginti šiandieninės rekonstrukcijos mastelius ir to įvykio mastelius, tai galime turbūt pasakyti, kad šis įvykis yra rekonstrukcija, yra 400 kartų mažesnė nei prieš 200 metų įvykęs įvykis. Tai galit maždaug pasiskaičiuoti proporcijas, kaip kiek čia dalyvauja kareivių ir kiek buvo tuo metu. Ties Kaunu kėlėsi 220 tūkstančių Prancūzijos kariuomenės karių. Pagrindinė dalis karių kėlėsi ties Jiesios piliakalniu, mums šiandien žinomu Napoleono kalnu. Būtent toje vietoje buvo pastatyti, nutiesti per Nemuno upę trys pontoniniai tiltai. Taip pat sukonstruotas ir ketvirtasis pontoninis tiltas, kuris vėliau buvo pastatytas ties Vytauto bažnyčia. Tiesiai čia per tuos tiltus kėlėsi maždaug 150-160 tūkstančių Prancūzijos kariuomenės kareivių. Tai pirmos, antros ir trečiosios armijų kariai. 60 tūkstančių karių kėlėsi šiek tiek kitoje vietoje ties Piliuona. Tiltai per Nemuną buvo pradėti statyti 23 dienos vakare, maždaug apie 8-9 valandą vakaro. Ir praktiškai per keletą valandų jie buvo sumontuoti, nutiesti ir jau auštant, nors šių dienų naktys yra labai trumpos, tai galima įsivaizduoti, galbūt paskaičiuoti kokią 4-5 valandą ryte, anksti ryte, pirmieji Prancūzijos kariuomenės
daliniai peržengė Nemuną. Na, būtų laikas pakalbėti ir apie kitą pusę. Čia mes girdėjom daug prancūziškų maršų, bet, kaip sakant, didvyriai čia yra dveji, tiek Prancūzijos kariuomenė, arba tikrumoji didžioji armija, kadangi joje prancūzai sudarė vos nemažumą. Bet taip pat buvo ir kita pusė, buvo Rusijos kariuomenė, kuris stebėjo padėtį ir jau 23 dienos vakare pastebėjo judančius prancūzus, pamatė keletą inžinierių, pontonierių, kurie čia užvalgė, kaip jiems tos tiltus reikės statyti, ir pranešė carui, kuris tuo metu buvo Vilniuje, nujausdamas, kad čia gerai nebus. Ir už tai rusų šitą kariuomenę jinai žinojo iš esmės, kad tas puolimas gali vykti. Jinai buvo padalinta į keletą korpusų. Čia Lietuvoje stovėjo pirmoji armija, vadovaujama Barklajaus de Toli, kuri tiesiogiai buvo skirta kauti su įsiveržimu čia ties Kaunu. Na, bet jos padėtis, jos dislokacija buvo nuo dabartinės Latvijos teritorijos iki maždaug dabartinės Baltarusijos teritorijos. Tai gana plačiame ruože. Ir jos priklausomybei buvo ne tik tai tiesiogiai daliniai priklausantis Barklajui de Toli, bet taip pat ir atskiras korpusas, kuris dengia galimą puolimą panašiai nuo Klaipėdos arba Tauragės link Sankt Peterburgo. Tai yra šiandieninį Kuršą ir Žemaitiją. Jeigu palyginti abidvi kariuomenės, jų dydžiai buvo pakankamai panašus. Bendrai tiek rusų, tiek prancūzų kariuomeniai buvo maždaug po 500 000 karių. Tačiau labai skyrėsi jų pasirengimas. Jeigu prancūzų kariuomenės didelę dalį sudarė karuose užgrūdinti veteranai, tai rusų kariuomeniai šitų patyrusių karių buvo žymiai mažiau. Taip pat nemažą dalį Rusijos kariuomenės, apie 150 tūkstančių sudarė kazokai, kurie visą laiką buvo laikomi šiek tiek prastesnė kariuomenė negu reguliariai daliniai. Dar vienas prancūzų privalumas, tai buvo jų pasitikėjimas savo jėgomis. Kaip ten bebūtų, nuo prancūzų revoliucijos pradžios, nuo 1792 metų, prancūzų kariuomenė praktiškai nepatyrė pralaimėjimo. Praktiškai visus mūšius laimėdavo, su nedidelėm išimtim. Jiems pavykdavo pasiekti pergalę ir atsirado savo nenugalimumo įsivaizdavimas, pasitikėjimas savo jėgomis, kuris buvo varomoji jėga. Ir tiesą sakant, prancūzai, nors ir žinodami, kad rusų kariuomenės yra pakankamai daug, nebejojo savo pergalę ir įsivaizdavo, kad čia to jau per 20 dienų peržengė Nemuną, sumuš rusų kariuomenę, padiktos taikos sąlygas ir galės ramiai džiaugtis taikių gyvenimu, pasidžiaugdami taip pat priprieštomis gerybėmis. Taigi prancūzų kariuomenė turėjo 20-25 dienų maisto ir panašių dalykų. Matote besikelinti pontoną, kaip matot, pakankamai nemažai karių jame susirinkę. Originaliai šitos tiltus statydavo prancūzų pontonierių daliniai. Inžinierinė kariuomenė buvo sudaryta iš 4 rūšių, buvo sapieriai, minieriai, pontonieriai ir bendro pobūdžio inžinieriai. Pontonieriai buvo ko gero svarbiausia dalis prancūzų kariuomeniai. 14 kopų prancūzoje turėjo iš viso, čia štai šitiem tiltų statymui buvo naudota tik tai dalis jų. Viena tokia kuopa per 7 valandas buvo pajėgi pastatyti 120-150 metrų ilgio tiltą. Tai yra pakankamai greitai ir to pasiekti strateginį netikėtumą, nes priešas nenumatė, kad taip greitai gali tokie tiltai būti pastatomi. Originaliai mes tų tiltų nestatėm, todėl kad mūsų Nemuno vanduo labai vaikščiojo priklausomai nuo mūsų hidroelektrinės ir todėl buvom priversti naudoti būtent šitą metodą, kokį jūs dabar matote, tai yra pontonais perkelti kariuomenę grupėmis. Šiek tiek pažiūrėkite į kairę ir pamatysite, kad dalis prancūzų karių keliasi valtim, irklinė valtim, bando įveikti Nemuno srovę ir jau netrukus. Ir štai ir antra valtis. Ir netrukus šitie prancūzų kariai išsilaipins dešiniajame Nemuno krante. Grįžtant prie keletos istorijos faktų, tai bandymai su prancūzais susigražinti laisvę buvo pradėti dar 1796 metais.
Tai praktiškai po metų praradus valstybingumą jau buvo kreipiamasi į Napoleoną, tikintis, kad su jo parama bus galima susigražinti savo laisvę. Įvairius projektus, tokius projektus, laisvės susigražinimo projektus, inicijavo įvairūs mūsų didikai ir apskritai Napoleono aplinkoje buvo nemažai Lietuvos didikų, kurie ir persikėlimo metu lydėjo buvo imperatoriaus palydoje. Tai kunigaikščiai Eustachijus Sarguška, Romualdas Giedraitis, grafai Liudvikas Pacas, Gabrielius Oginskis. Ir iš tiesų Prancūzijos kariuomenė buvo tikrai ne viena dešimtis ir ne vienas šimtas Lietuvos vyrų, kurie su Prancūzijos kariuomenė dalyvavo daugelyje įvairių karinių kampanijų ir Europoje, Ispanijoje, taip pat netgi ir įvairiuose Napoleono kolonijiniuose karuose. Štai pirmoji valtis su prancūzų pėstininkais išsilaipina dešiniajame Nemuno krante. Pasitikime juos ovacijom, plojimai. Jeigu kalbėti apie išsilaipinimo operaciją, tai yra vienas sudėtingiausių karinių operacijų iš tikrųjų taktikos moksle. Todėl, kad reikia atlikti keletą labai rizikingų veiksmų. Pirmiausia, sukaupti reikalingą persikėlimui priemonių skaičių. Ką reikia daryti priešų, nežinom. Antra, įveikti pačią vandens kliūtį. Kaip matot, valtis srovė nuneša gerokai pasroviui. Ir tai neišvengiamas dalykas. Tuo metu, kada kareiviai sulipę yra į valtis, yra labai lengvai pažeidžiami prieš artilerijos ir šautuvų. Po to, kaip išlipa kareiviai jau kitame krante, jie yra labai pažeidžiami, jų negali būti labai daug ir pagalba jiem negali atvykti labai greitai, nes persikėlimo priemonių skaičius dažniausiai yra ribotas. Taigi gynėjai turi visada galimybę kontratakuoti ir visiškai sunaikinti išsikėlusį dalinį. Taip Napoleonui įvyko 1807 metais, kada keliantis per Dunojų vanduo nunešė jo pagrindinius tiltus ir pusė išsilaipinusios kariuomenės turėjo laikytis ištisą parą, kol atvyko jiems galų gale pagalba. Bet kaip matot, rusai labai smarkiai nesipriešina išsilaipinant tai kariuomeniai, kadangi neturėjo pakankamai jėgų ir tikėjosi atsitraukę į savo pagrindinę poziciją, tai yra Drisos karinė stovykla šiandieniai Baltarusijai. Ten tikėjosi sulaikyti prancūzus, sumalti juos ginantis įtvirtintoj pozicijai ir tada, reiškia, pakeisti karo eigą. Pasveikinkim išsilaipinusius karius! Vargu, kuris iš jų grįž gyvas namo, bet gražu. Tam tikras pasipriešinimas matosi. Atskiros išsilaipinusios grupės apsijungia į vienas pajėgas ir taip pat turėtų pradėti tvirtintis, sudarydami placdarmą pagrindiniam pajėgom, kurios atplaukia pontonu. Jūsų ausis dar nepratus prie parako, jūsų ausis nepratus prie šautuvų salvių, bet šiandien išgirsit ir artilerijos grojimą. Kai kuriem vyram tai gražiausia muzika. Kol gynėjai užsijėmė
priešakinių dalinių vyksta esminių pajėgų persikėlimas. Tokia ir yra avangardo užduotis – atkreipti save dėmesį, įsivelti į mūšį ir leisti pagrindiniam pajėgom įveikti vandens kliūtį. Nemuno srovė pakankamai stipri ir neša pontoną gerokai į šoną. Jeigu iš tikrųjų tai pavyks Nemuno srovei padaryti, tai pirmieji išsilaipinę kariai atsiduria labai dideliam pavojui. Be jokios pagalbos jie turės čia laikytis ilgai. Tu esi sumašmenas tas karas. Kaip tik tose sąlygose, kada iš tikrųjų yra neaišku, kada viskas vyksta ne pagal planą, tada labai svarbu, kad kariai veiktų ryštingai ir narsiai, tarsi už jų stovėtų visa armija. Būtent už tas savybės karius ir gerbė visos pasaulio šalis. Paplokim laimėjusiam prancūzam! Matot, pontonieriam pavyko suvaldyti srovę ir karius pavyks ko gero pristatyti ten, kur išsilaipino priešakinis dalinys. Persikėlimas vyko ties Šančiais kaip tik Nemuno kilpoje ir trys tiltai buvo pastatyti tokiu būdu, kad ant kalvų pastatytos baterijos galėtų visiškai dengti vykdomą perkelą. Būtent ta vieta todėl ir buvo pasirinkta. Taip pat priežastis, dėl ko Kaune vyko pagrindinių pajėgų persikėlimas, yra ta, kad Kaunas yra labai karinių požiūrių geroje vietoje ir visų karų metu čia būtent vyksta mūšiai. Darykime logišką išvadą, sekančio karo metu taip pat Kaune vyks mūšiai. Kaip matot, vis dar pasipriešinimas vyksta. Rusai nenori susitaikyti su ta mintim, kad jų žemė išsilaipino prancūzų pajėgos. Vietiniai gyventojai jau turėjo suprasti, kad čia vyksta pagalba ir turėtų kaip nors prisijungti prie šitų karių. Paprastai pirmiausia aktyvios būna moteris. Pontonas jau artėja į savo paskirtą uostą. O kitam krante matote dar paruoštų karių porciją. 220 tūkstančių žmonių kėlėsi Kaune. Iš viso prancūzų kariuomenė sudarė virš 500 tūkstančių karių, kurie kėlėsi skirtingose vietose, Gardine. Taip pat ties Prienais. Ir atskiros pajėgos prūsų armija daugiausiai ties Tauragė. Pontonieriam pavyko įvykdyti užduotį, štai pagrindinės pajėgos išlipa, paplokim jiem. Kaip matote, tvirtinamas inkaras, sutvirtinamas pontonas ir kai bus saugu, kareivius paleis į priekį. Bet įsivaizduokit, kas būtų, jeigu gynėjai turėtų patrankų. Būtų gražaus vaizdo. Prasidėjo išsilaipinimas. Kariai turi greitai palikti pontoną, nes šiuo metu jie yra labai pažeidžiami. Laimė išsilaipinas priešakinis būrys avangardas dengia išsilaipinimą.
Paprastai kareiviai nemėgsta vandens. Vanduo jam asocijuojasi su šlapiais batais ir galima ir galimybė nuplaukti srovę žemyn. Kaip matot, pasienio apsauga, o čia iš tikrųjų Kaune šios funkcijas darė Leibgvardijos kazokų pulkas, nesusitaiko taip lengvai su priešo išsilaipinimu ir stengiasi jam sutrukdyti. Iš tikrųjų gavę informaciją apie išsilaipinimą ties Kaunu, o caras Aleksandras I šitą informaciją gavo jau 24 dieną vakare, buvo įsakyta po truputėlį trauktis link Vilniaus, o vėliau link Drysos įtvirtintos stovyklos. Šitas planas patvirtintas, parengtas generolo Friulio, vėliau buvo labai stipriai sukritikuotas Rusijos vadovybės, kuri nusprendė panaudoti šiek tiek kitą metodą, kuris beje ir pasiteisino. Tai yra senas kaip pasaulis Rusijos metodas. Jeigu priešo pajėgos yra labai didelis, sudaryti pasienio zoną į negyvenamą zoną, išnaikinant netgi šulinius ir savo namus, ir po truputėlį traukiantis į vidų. Paprastai priešas išvargsta nuo to ilgo judėjimo į priekį, nuo nesusidūrimo su priešu, nuo neiškumo, nuo sunkių komunikacijų, kai kuriais atvejais nuo partizaninio judėjimo. Ir tokiu būdu besitraukiantis Rusijos kariuomenė stiprėja, o puolantis prancūzai silpnėja. Štai šitas metodas iš esmės ir pasiteisino šito karo metu. Kaip pasakė Aleksandras I, Rusija turi du generolus, lapkritį ir gruodį, jais galima pasitikėti. Ir iš tiesų Napoleono Prancūzijos kariuomenės persikėlimą lydėjo tikrai netoks gražus oras kaip šiandien, kuomet nėra labai karšta ir pučia lengvas vėjelis. Leidžia šiek tiek atsigavinti. Prieš pat persikėlimą oro temperatūra siekia apie 30 laipsnių karščių. Ir būtent birželio 24 dieną, kuomet pagrindiniai Prancūzijos kariuomenės daliniai jau baigė, ėjo į pabaigą keltis per Nemuną. Staiga pasikeitė oro sąlygos. Oro sąlygos pasikeitė labai stipriai. Temperatūra nuo didžiulių karščių 30 laipsnių krito praktiškai iki nulinės temperatūros. Karius užklupo stiprus lietus, kruša. Ir šios permainos, oro permainos, padarė labai didelės ir galima sakyti lemiamos įtakos Prancūzijos kariuomeniai. Vietoj to, kad jie įžengtų dalis tos kariuomenės įžengtų į Kauno miestą su pakilia nuotaika. Kariai buvo peršlapę, permirkę, nes nuo 24 birželio tuo metu praktiškai be perstojo lijo 3 paras. Pradėjo kristi žirgai, pagrindinė karių transporto priemonė, kurie neišlaikė būtent temperatūrų pokyčių. Kariai ieškojo prieglapščio, kur prisiglausti, kur išsidžiavinti savo uniformas. Taip pat ieškojo galimybių, kaip apsaugot savo žirgus. Ir galima sakyti, kad viena iš šių oro permainų priežasčių nulėmė tai, kad dalis Prancūzijos kariuomenės, kuri persikėlė tuo metu per Nemuną, pakriko.
ir netrukus pasklido po Lietuvos žemę, pradėjo plėšikauti. Na ir tas procesas darėsi pakankamai sunkiai kontroliuojamas. Ir galbūt suvokdamas tokią situaciją, Prancūzijos imperatorius Bonapartas Napoleonas, jau būdamas Vilniuje birželio 28 dieną kartu su Lietuvos didikais dalyvavo šventose mišiose, visas mišias išstovėdamas ant kojų ir tokiu būdu bandydamas pasakyti, kad Prancūzijos kariuomenė į lietuvių tautą žiūri su gera valia. Ilgainiui jau kartu pasiremiant ir pačių Lietuvos gyventojų pagalba buvo galima pažaboti tuos procesus, suvaldyti plėšikaujančius pabėgusius iš kariuomenės Prancūzijos kareivius, kurie tuo metu blaškėsi po didelę buvusios Lietuvos didžiosios kunigaikštystės teritoriją. Na, kaip pasakė Napoleonas, šitie lenkai yra kitokie. Taip pasakė apie lietuvius, nes jau nežinojo, kuo jie iš tikrųjų skiriasi. O skirtumai vis tik susidarė per tuos 14 metų, kurie skyrė Lenkiją nuo Lietuvos, kadangi, na, 1806-1807 metų kampanijos metu Lenkija iš Lenkijos žemių dalies buvo sudaryta Varšuvos kunigaikštystė. Jie turėjo daug laisvių tame tarpe, buvo panaikinta baudžiava, taigi Užnemunė irgi naudojosi šitomis laisvėmis. Na ir taip susidarė toks keistas dalykas, kad Nemuno upė buvo Lenkų lietuvių skiriamoji riba. Reiškia, čia mes būtume lietuviai, o ten anoj pusėj būtų Lenkai. Nors gyventojai, kaip sakant, per daug nesiskyrė. Beje, noriu pristatyti rusų nedidelį būrį, kurį šiame dienė yra nusiteikęs pasiduoti. Kaip matote, jie neblogai šaudo ir žiūri daug kas iš žiūrovų, mielai jos stebi. O matom, kaip pontonieriai kelia pontoną atgal ir paims sekančią komandą su savimi. Reikia taip pat pasakyti, kad Lietuvoje, ir kodėl tie karai prasideda būtent birželio mėnesį. Kaip būtų keista, tiek 1812, tiek 1941 metais karo pradžia buvo praktiškai identiška. Jeigu 12 metais pradžia 23-24 birželio, tai 41 metais birželio 22, kaip matot, iš esmės vienos dviejų dienų skirtumas. Taip yra todėl, kad būtent tas laikas yra geras karui pradėti. Jeigu 19 amžiui tai priklausė nuo žolės, tiesiog tam, kad kavalerija galėtų judėti, turėjo jau būti paaugusi žolė, kurios užtektų tokiam dideliam kiekiu kavalerijos. Na, tuo metu yra skaičiuota, kad yra apie 450 tūkstančių žirgų buvo prancūzų kariuomeniai vien kavalerijoje, dar apie 20 tūkstančių artilerijoje ir kitose daliniuose. Taigi tiems visiems žirgam reikėjo pašaro ir jos, kaip sakant, vežimais netvešė, reikėjo rasti vietą. Na ir taip pat tokiu šiltu metu kariuomeniai nekyla daugelį logistinių problemų. Vis tik vienai par kitaip galima miegoti po atviru dangumi, nėra problemų, kad yra šalta, galima apsirengti lengvai ir visi kiti pliusai. Iš tikrųjų, Napoleono kariuomenė tikėjosi čia labai greitai Lietuvoje apsidirbti su rusų kariuomenė, kurią nebejotinai jie turėjo įveikti. Ir būtent tas rusų atsitraukimas ir buvo baisiausias ginklas. Iki šiol prancūzų kariuomenė dažniausiai kariaudavo tokiu būdu. Įžengusi priešo teritoriją, savo palankių metų stodavo į generalinį mūšį, sumaldavo priešo pajėgas, atžygiuodavo iki sostinės, padiktuodavo taikos sąlygas ir karas tokiu būdu greitai ir efektyviai būdavo baigiamas. Tačiau šiuo atveju rusų pasirinkta politika trauktis į krašto gilumą užkirto kelius šiam planam. Taip pat galima pridurti ir pasakyti, kad žygiuodamas prieš Rusiją, Napoleonas pirmą kartą karybos istorijoje
suformavo didžiulę gurguolę, kuri turėjo remti jo pagrindinės kariuomenės pajėgas. Nes peržengdamas Nemuną, jisai buvo didelėje nežinomybėje ir tikrai nežinojo, kas jo laukia, nors turėjo pakankamai nemažai žvalgybos duomenų. Žvalgybą padėjo organizuoti ir jo aplinkoje buvę lietuviai. Tačiau būtent šita nežinoma Napoleonui žemė kėlė daug nerimo ir besiruošdamas šitai 1812 metų kariniai kampanijai, Napoleonas pirmą kartą organizavo didžiulę gurguolę, didžiulius maisto pašaro ir kitų atsargų kiekius, kurie turėjo lydėti pagrindinės kariuomenės pajėgas žygiuojančias į Rusijos gilumą. Tiesa, kaip žinia, ties Nemunu priartėjus Prancūzijos kariuomeniai, jinai Nemuną pasiekė pakankamai greitai. Ir pagrindinė gurguolė, įvairios maisto atsargos ir panašiai buvo gerokai atsilikusios. Ir tai vėlgi galėjo nulemti ir būti viena iš priežasčių, kuri galėjo padaryti įtakos ir tam tikram skaičiui Prancūzijos karių, kurie jausdami ir maisto galbūt trūkumą išsibėgiojo, persikėlė per Nemuną pirmomis dienomis. Na, kaip matot, lipa antra partija. Antrai partijai, žinoma, bus jau žymiai paprasčiau. Jie ateina jau į užimtą teritoriją. Kažkodėl ta rūsų gynyba ten nėra sunaikinta, puikiai čia šaudo jiems. Čia jau neapdairumas išlipusių dalinių. Jie turėtų tais rusais pasirūpinti, kad jiems netrukdytų gyventi. Bet kaip visą laiką, karo metu yra pakankamai daug chaoso. Mums tik atrodo, kad tie generolai viską suplanuoja ir viskas vyksta pagal planą. Iš tikrųjų, praktiškai pagal planą niekada niekas nevyksta. Todėl kariai turi pasižymėti tokiom savybėm, kad vietoj priimti teisingus sprendimus ir elgtis taip, kaip sako situacija, o ne vien kaip iš ankstinis planas. Štai šitą gebėjimą reaguoti tinkamai susidariusią situaciją turėjo imperatorius Napoleonas Bonapartas. Kadangi jisai šiandieną yra labai svarbus, tai keletą faktų iš jo karjeros, kaip iškylo šitas žmogus. Napoleonas gimė, tiesą sakant, net ne Prancūzijai. Prancūzija, Korsikos sala tapo tik tai jo gimimo metais. Jo tėvas buvo, tarp kitko, kovotojas prieš prancūzų okupaciją. Tačiau vėliau vis tiek, kaip gimęs Prancūzijos teritorijoje, jisai pasirinko artilerijos karininko kelią, kadangi gyveno daugiavaikiai šeimoje ir tikrai tėvai neturėjo pinigų visiems vaikams išlaikyti, negana to, būdamas karo mokykloje, jis dar išlaikė savo brolius, vieną iš jų netgi pasiėmė pas save į karo mokyklą ir ten kartu gyveno. Turėdamas tokias sunkias sąlygas, Napoleonas išvystė ypatingus gebėjimus dirbti ilgai ir produktyviai. Naktį jis miegodavo vos kelias valandas, tiesa dieną jam reikėdavo kokio pusvalanduko nusnausti. Toks tempas, toks gyvenimo būdas vėliau išliko visą jo gyvenimą ir tuo paaiškinamas jo gebėjimas spręsti daugybę dalykų vienu metu. Apie jį yra skleidžiama daug įvairių legendų, bet kai kurios iš jų turi rimtą pagrindą. Jisai iš tikrųjų galėdavo vienu metu diktuoti 4 laiškus 4 raštininkams skirtingom temom ir jie visi turėjo ką veikti. Kaip matot, rusų pajėgos keičia savo pozicijas, jie parodė, kad nesutinka su šito persikelimu, kad turi kitą nuomonę, kad tebėra sargyboje. Jums gali kilti klausimas, kodėl uniformos yra tokios gražios štai šitų žmonių. Iš tikrųjų ryškios, kaip matot, pakankamai kontrastingas. O štai šio laikiniai kareiviai yra kažkokiais pušais apsirengę ir sunku jos net pastebėti. Čia dėl to, kad pasikeitė karo pobūdis. Vis tik tai dar 19 amžiaus pradžioje kariuomenė iš tikrųjų daugiau yra kaunasi nedideliu atstumu ir labai didelį reikšmę turi psichologinis atsparumas puolimui. Ir kuo
ryškesnės uniformos, kuo aukštesnės kepurės, kuo baisesni ūsai, tuo baisiau atrodo ta kariuomenė. Ir priešas pamatęs tokius karius puolant dažnai neišlaiko ir pradeda trauktis. Dėl to tos uniformos yra tokios gražios ir ryškios. Na, o grįžtant prie Napoleono, tai sunkiai dirbdamas jaunystėje išvystė daug gerų savybių, taip pat turėjo labai aštrų protą. Ir prancūzų revoliucijos metais jam pasitaikė puiki proga iškilti. Jam teko dalyvauti Tulono apgultyje. Tulonos uostas yra prie Viduržemio jūros, kuriame sėdėjo tuo metu revoliucijai nelojalios jėgos, remiamos britų laivyno. Na ir atkreipė dėmesį, kad prie išplaukimo iš šito uosto yra nedidelė salelė arba pusiasalis tiksliau, kuriame pastačius patrankas būtų galima pagąsdinti britų laivyną. Britų laivyno išplaukus garantuotai kapituliuotų jo įgulą. Su šiais pasiūlymais jisai kreipėsi tuometinį savo vadą, bet vadas iš esmės tuo metu mokyklos mokytojas pagal išsilavinimą neįvertino šitos jo pastabos ir neatkreipė jokio dėmesio. Tačiau dėmesį atkreipė tuometinio prancūzų diktatoriaus Robespiero sūnus, kuris buvo kaip tik toje armijoje, pranešė tėvui, kad yra toks gabus karininkas, kad yra geras planas ir tik iš tikrųjų pakeitus jau tą vadą kitu, leido Napoleonui realizuoti savo sumanymą. Tiesa, tuo metu ir anglai suprato šitos salelės arba tiksliau pusiasalio svarbą ir pastatė ten nedidelius įtvirtinimus. Ir štai šito naktinio puolimo metu kapitonas Napoleonas Bonapartas per vieną naktį tapo brigados generolu už nuopelnus, kadangi taip ir įvyko. Jie pastatė tas patrankas, britų laivynas išplaukė, Tulonas kapituliavo, Napoleonas tapo generolu. Nu, bet kaip žinot, su ta fortūna kartais jinai šypsosi, kartais jinai nusisuka. Taip atsitiko ir su Napoleono karjera. Dar vienas perversmas Prancūzijoje, Napoleonas patenka į nemalonę. Ir tokiu būdu sėdi prie žemėlapių, iš bado vos galėdamas pragyventi, visas sulyso, tik ilgi plaukai liko tiesą sakant iš Napoleono. Ir būtų ko gero taip ir supuvęs kokia nors štabe, jeigu ne vėl laimingai pasiruošusios aplinkybės, gavęs vadovauti Italijos kariuomenį, taip vadinamai, jisai savo genialumo dėka sugebėjo per 16 dienų laimėti 16 mūšių ir to laiko jau nebesitraukė nuo karinės politinės Prancūzijos scenos. Tokiu būdu savo gabumų dėka iškilęs vadas turėjo labai daug puikių savybių. Čia taip pat kaip gerbiamo vadas, jau čia kita, kas iškris. Norėtųsi taip pat dar keletą žodžių tarti ir apie rekonstrukcijos judėjimą. Čia tiesi. Būtent šis karinės rekonstrukcijos judėjimas, kuriam įtaką padarė Napoleono epocha, savo gyvavimą pradėjo maždaug prieš šiek tiek daugiau nei 30 metų. Šiandien šis judėjimas yra išplitęs po visą pasaulį ir įvairiausius karo istorijos klubus mes galime aptikti ir Šiaurės Amerikoje, ir Pietų Amerikoje, ir Australijoje, aš jau nekalbu apie Europą, taip pat mūsų kaimyninės šalis, kurių didelė dalis rekonstruktorių šiandien atvyko čia į Lietuvą. Lietuvoj karo istorijos rekonstrukcijos judėjimas prasidėjo 1989 metais. Grupelė entuziastų, matydama to proceso pradžią Europoje ir kaimyninė tuometinė Sovietų sąjungoje, taip pat galvojo, kad reikia kažkokius panašius dalykus daryti ir Lietuvoje. Na ir šiandien šitas judėjimas yra pakankamai išaugęs, išsiplėtojęs ir šiandien mes galime Lietuvoje sutikti įvairiausius klubus ir tuos, kurie reprezentuoja Prancūzijos kariuomenę, ir tuos, kurie mus nukelia į riterių epochą, į mūsų valstybės gimimo laikus. Na, o šiandien prancūzų pusėj dalyvauja ir keletas Lietuvos klubų. Dauguma jų reprezentuoja
karinius dalinius, kurie narsiai kovėsi Tado Kosciuškos sukilimo metu, kurie kovojo už savo laisvę Respublikos ir Rusijos kare 1792 metais. Tai paskutiniųjų laisvės metų Lietuvos didžiosios kunigaikštystės karių rekonstruktoriai. Pabandysiu juos suminėti, taigi pats seniausias Lietuvos karo istorijos klubas, tai Kauno karo istorijos klubas, gyvuojantis nuo 89 metų ir šiandien jam vadovauja Vaidas Vasiliauskas. Iš šio klubo išaugo ir karybos paveldo klubas Kauno pavieto laisvėjai šauliai, jo vadovas Vaidotas Valavičius. Prieš gerą dešimtmetį karo istorijos klubas pirmasis LDK didžiosios buožės pėstininkų regimentas užgimė Ukmergėje. Jo vadovas Julius Zareckas. Taip pat karo istorijos klubas buvo suformuotas ir Klaipėdoje. Tai Prūsijos princo Albrechto lietuvių dragūnų pulkas numeris vienas. Vadovas Egidijus Zajecas. Visai nesenai atsirado ir LDK totorių karybos klubas Bieliako priešakinės sargybos pulkas. Vadovas Kęstutis Šafranavičius. Na ir dalis lietuvaičių taip pat yra subūrę karo istorijos klubą, reprezentuojantį prancūzų linijinį 129 pulką. Klubo vadovas Marius Teletavičius. Tai šitas, manyčiau, pakankamai nemenkas Lietuvos karo istorijos rekonstruktorių būrys šiandien taip pat dalyvauja šiuose renginiuose ir būtent jie yra Prancūzijos kariuomenės pusėje. Na, bet kadangi matėt, kaip šauniai šitas pontonas veža prancūzų kariuomenę, tai reiktų pasakyti, kad nėra jinai visai prancūzų. Iš tikrųjų, didžioji armija buvo sudaryta iš daug įvairių tautų, kurios turėjo labai skirtingas motyvacijas. Ko gero, labiausiai motyvuota didžiosios armijos dalis buvo italų kariuomenė. Kadangi Napoleonas, kaip jau minėjau, Italijos armijai vadovaujant užėmęs Italiją, paėmė ją ir suvienijo. Ir po daug metų vyko jiems, ir italai iš tikrųjų labai aukštai įvertino šitą dalyką, šiandieninės Italijos iš tikrųjų pirmtakas yra, štai šitą Italijos karalystę. Italijos karalystės karaliumi buvo paskirtas Napoleono brolis. Tai buvo labai motyvuoti kariai, kadangi jie kariavo iš tikrųjų už savo laisvę. Kita tokia labai didelė prancūzų kariuomenės dalis, bet žymiai mažiau motyvuota buvo Austrijos kariuomenė. Austrija ne vieną kartą kariavo su Napoleonu, bet kada 1805 metais Austerlico mūšyje sumušta buvo Austrijos kariuomenė, o Napoleonas vedė Austrijos imperatoriaus dukrą, jisai tapo kaip ir sąjungininkas. Bet austrų kariom nebuvo labai patenkinta Napoleono kariuomenės dalis ir dažnai savo veiksmuose jiems trūko motyvacijos. Taip pat mažiau motyvuota dalis buvo Prūsijos kariuomenė, kuri, galima sakyti, per prievartą buvo prijungta prie Prancūzijos kariuomenės. Na ir garsusis Karlas von Clausewitzas metė Prūsijos kariuomenę ir perėjo į Rusijos kariuomenę, kad kariaus su prancūzais. Taigi motyvacijos jiem tikrai neturėjo. Na ir kaip ir paskui parodė karo veiksmai, Prūsijos kariuomenė kariavo vangiai, įstrigo prie Rygos apgulties, vos paėmė Daugpilį, vėliau ir jį prarado. Ir tokiu būdu šitie sąjungininkai nebuvo labai rimti. Nebejotinai reikia paminėti įvairias vokiečių valstybės. Napoleonas sukūrė Reino sąjunga, atskira įvairių vokiškų žemių koalicija, kurios karių buvo pilna Napoleono kariuomeniai. Tai ir Viurtembergiečiai, ir Vestfalijos kariai, ir įvairių mažų žemių. Jeigu keliausit Vokietijoje, tai beveik visos jos yra kažkaip susijusios su didžiaja kariuomenė.
Taigi Napoleono kariuomenė kalbėjo labai skirtingom kalbom, turėjo skirtingas tradicijas, na ir visus jos vienijo iš esmės tas pats noras kuo greičiau grįžti namo. Nemažai šitoj kariuomeniai buvo ir mūsų tautiečių, taip pat lenkų, nes juos būtų sunku atskirti, kadangi būtent Užnemunė buvo priskirta prie Varšuvos kunigaikštystės. Čia buvo daug garsių žmonių, daug patyrusių karių, kurie Napoleoną lydėjo jau nuo senų laikų. Taip vadinama Lenkijos kariuomenė buvo sukurta keliose korpusuose. Vienam iš jų vadovavo Poniatovskis, Prancūzijos maršalas lenkas, kuris reprezentavo ir traukė daug įvairių žmonių tame tarpe mūsų lietuvių. Štai matot, kaip rusai gynasi, nenori prisileisti šito pontono. Dingo prieš akinę sargybą, matyt pavargo ir prisėdo šiek tiek šalia jūsų, nes tikrai reikėtų padėti draugam. Išsilaipinti prieš akivaizdą yra labai sudėtingas dalykas. Matote plevėsuojančias prancūzų vėliavas. Šitos prancūzų vėliavas atsirado tik prancūzų revoliucijos metu. Iki tol Prancūzija turėjo baltas vėliavas su auksinėm lelijom, prancūzų karalystės simboliu. Tai šitos trys spalvos iš tikrųjų išskyrė tuos karius, prancūzų arba didžiosios armijos karius nuo kitų, kadangi simbolizavo trys vertybės – laisvė, lygybė, brolybė. Ir iš tikrųjų Napoleono fenomenas paaiškinimas visų pirma tuo, kad jisai pasiūlė kažką Europai iš esmės naujo, kažką iš esmės kitokio, kažką geresnio, ir sužadino ir patraukė į savo pusę labai daug žmonių. Net Rusijos kariuomenėje buvo daugybė žmonių, kurie iš tikrųjų buvo įsimylėję į Napoleoną. Šitas efektas yra kartais sunkiai paaiškinamas, bet labai svarbus. Paprokime rusams, kurie taip puikiai gina šitą krantą. Na štai, antrasis pontonas taip pat pasiekė krantą.